Sveiki visi, sveikinuosi su jumis tiesioginėme Delfi televizijos eteryje. Ir esu čia, kablyje, kur turime daug gražaus foninio triukšmo. Ir atsiprašau, kad ir vėl truputėlį vėluojame, bet atleisite man, nes turiu greta savęs ir dvi labai gražias moteris. Tai yra Ieva Marija Andrulytė ir Erika Hock. Jos yra tokio reikalo, kuri ir paaiškins pačios, kas tai yra, kaip popa pradininkės ir kurios Lietuvoje. Ir tai yra tas... dalykas, neišduosiu to žodžio, ne, kur suburia visus įdomius ir jaunus ir patyrusius visokio plauko dėmesio vertus kūrėjus po vienu stogu. Tai sveikos merginos. Labai mandrai pristačiau. Tai kadangi Erika man bandė prieš kadrą ir eterį išaiškinti, kas yra pop-up, tai gal pasakyk tai visiems, kad reiktų du kartą aikštinti burnos. Gerai. Pop-up yra organizacija, kuri organizuoja pavasario ir kalėdų pop-up renginius, o šie renginiai kaip ir sujungia, apjungia ir sutraukia visus aktualiausius, įdomiausius lietuviško dizaino ženklus. Iš esmės daugiausiai lietuviško dizaino, bet mes turim ir keletą užsieninių ženklų, kaip Toms, JMBI. Taip. Bet didžioji dauguma tai yra lietuviški ženklai, kurie tikrai yra verti pasaulinio dėmesio mūsų nuomonę. Tai yra stiprus, aktualus, su mada žengiantys kojo kojom ženklai. O šitą idėją gimė palauk prieš porą metų, ar aš jo, gerai atsimenu? Aš atsimenu, kaip su Ieva Marija kažkada plepėjom ir labai, aš taip spėjau, kad tuo metu ta, jums abiems, bet tiesiog tuo metu su Ieva Marija kalbėjau, lukštenosi galvoje šitą mintis. O tai nuo ko pradėjo? Tai buvo kažkoks mažiukas renginukas, ar iš kartai plačiai ėmėt? Jūs taip... turėjau šią idėją. Aha. Aš turėjau idėją, kur ta idėja galėtų būti įgyvendinta. Aha. Taip ir gimė šis renginys kablyje ir iš karto startavom ne nuo mažo renginuko. Bet... Ką čia dabar nuo smulkmenų pradėti? iš esmės tai idėja buvo tokia, kad tu vat, mane pristatai kaip Erika Hock, tai yra taip. Mano ženklas, taip. Kurį aš vystau, bet pavardė tai mano Paulauskė. Pone Paulauskė. Va, tai mintis buvo, kad Lietuvoje visos tos mugės renginiai labai nu tokie beveido. Nu gerai, aš gal taip vertinu, man jie neatrodė labai įdomus. Ir tokie lyg be charizmos, ar ne? Jo, tokie tiesiog nu ateina apsipirkti. Vienas šalia kito ženklai yra galbūt net tam ne vienodo lygmens. Viskas ok, bet mano nuomonė turėjo būti skirtingi renginiai tam skirti ir aš savo ženklą tiesiog nenorėdama niekur į tuos renginius dėti. Susigalvoji savo renginį. Taip, padaryt gerą. Tokia, ir... iš pragmatinių paskotų žodžiai. Taip, geriausia, dažniausiai ir gaunasi. Tai. Ko trūksta, tą ir sukuria. Taip, taip. Tada, nu, bet čia iš tos asmeninės tokios... noro, bet gavosi, nu, kad daug kam iš tikrųjų pasirodo, tai yra aktualu. Tada su Ieva geriam vyną, papasakau, ką darom ir mes kitą dieną. Detalių nebūtume minėti. Ką, vyną geriam? Kitą dieną mes jau sėdėjom kablį ir darom planus. Jo, dėliojot renginį. O tai kiek laiko trunka suorganizuoti ir surinkti visus po vienu stogu? Pirmą kartą turbūt ilgiau negu antrą ar trečią, bet vis tiek. Nu, tas labai susidomėjimas didelis iš karto buvo, mes spalį pradėjom organizuoti. Jūs pataigėte tą alkaną tokį bado periodą kažkokį, ką? Galbūt visi tikėjosi kažko, kad na, duokime šansą, pabandykime, gal bus kažkas naujo. Ir buvo naujo. Ir yra naujo, ką jau čia. Yra naujo. Tai žiūrėkit, tai, bet pagal tai, kokio dydžio yra renginys, tai daug tos lietuviškos mados yra sukurta. Labai. Tai, ir mados aš gal susiaurinau, atsiprašau, dizaino, ar ne? Tai mes kalbam ir apie buities reikalus, ir apie, aš net matau, interjera, maistą. Juvelyrika, maistą, juvelyrika, teisingai. Mada, galanterija, avalynė. Tai, atrodys, kad jos mane nupirko, bet nieks manęs nepirko. Bet aš tai rimtai, nu, negaliu sulaukti, kada nueiti, nes tikrai neturiu tos galimybės apeiti visus butikėlius, ten į visas įlysti į internetės parduotuvės, kad na, įsigyti, apžiūrėti. Tai čia tai yra ta vieta ir tas laikas, kai tu gali pasišiupinėti ir pasimatuoti. Ir jūs berods turėsite ir sample sale'ą. Vieno ar kelių prekinių ženklų, nesu tikra. Ta-dam. Labai džiaugiamės jame, tikimės daug dėmesio. O kas ten bus, jeigu daugiau? Ženklus galime išvardinti. Atsiklausti, leidau, sako, aš nesiminsiu, ar galiu truputį mobiliam telefonui. Tai kol Erika ieško, ar turi po ranką? Turiu. Sample sale'ą dalyvauja The Effects, Erika Hock, Dear Freedom, Baltai, Renata Mikailionytė, Andres, Mars Design, Boutique LT turi savo ženklų irgi, Make Heads Turn, Harman, čia vyriška mada, vyram bus irgi. Vui Vui, JMBI, Kristina Kropenytė, Tagu LT, Basic, Kristian Andres, Oh My, Simona Samojauskaitė, Adelė Dagytė ir batų bus daug iš vėjas gluosniuose.
Eik, žinau aš jos, mistą, man atrodo, jie turi. Jo, turi. Ir... Wow, kokio ilgio sąrašas, taip laukiu, bet o kuo skiriasi sample sales nuo to tokio, kaip čia, sale, kito pardavimo? Jo. Sample, visas pavasarinis pop-upas yra skirtas naujom kolekcijom. Taip, tai yra tai, kas dabar sezonas, tai ateina pavasaris. Naujovės, nauji produktai arba nauja kolekcija. O taip. Sample sales yra, jeigu nori išsiparduoti senas kolekcijas. Galbūt žeminiai, galbūt dar senesni, visokių gali būti. Gal turi kažkokių sample, kurie nu, vis tiek jau vieną nepardavinėti taip. Savo tam parduotuvį, tai tokių dalykų irgi yra ir kainos geras ir bus. Iš tiesų turim labai daug ypatingų daiktų, tad patariam paskubėti ateiti anksčiau, nes gali nebelikti. Realiai, palaukit, kada startuoja, čia štainis sekmadienį, taip? 11 valandą. Tai žodžiu, pusė 11 merginos su dideliais maišais talpiais stovim eilutėj. Kaip prie, nu, nereklamuosim gal kitų prekių ženklų, kaip būna, jeigu atvežia naują kolekciją, tai stovi merginos moteris ten kokia prekybos centre už durų, vinguriuoja eilutė, turėkit kavos sumuštinių, žodžiu. Kavos sumuštinių, tai čia bus. A, ir čia bus kavos sumuštinių, teisingai. Du maži barai, popapiniai, kablio restoranas veiks, bet papildomai dar turim popapinos kavinas, kur bus tiek apie ir krupnaus kava, toks jau visiškai desertinė. Tada kitas baras bus kanapinė krautuvė, jie visokiausių skanumynų turi ir ponas maistas, jie veganiškus maistus gamina. O, tai bus čia realiai gali ir pavalgyti ir viskas. Žodžiu, patenkintas gali grįžti namo ir sotus ir laimingas ir visoks toks. Subalansuotas renginys ir vyram, nes tarkim, jeigu vyrai nemėgsta su moterimai čiopintis, tai jie tikrai ras, ką veik čia pasėdėti kavos išgerti. Palauk, kol ten, žinai, įvyks reikalai. Ir jie tikrai neskubins tų moterų, nes paina čia jau bus. O, va, labai gerai. Klausykit, merginos, tai kaip su ta esminė tokia dilema, ar įmanu apsirengti iš lietuvių kurtų dalykų nuo galvos iki kojų? Taip, dabar jau galima, nes iš esmės kažkiek trūko avalynės, bet jau matom, kad rinkoje prasideda irgi judesiais, kad avalynę gamina. O tai ir kad tu lietuviškai apsirengus, ar ne? Ir kas slepiasi, išsiduoda. Aš labai juvelyriką mėgstu. Tai va, kurios neužsidėjau, žinai, kaip turiu namie. Užsidėjau, Bobrykauskas. Va, prašau, taip, lietuviai. Čia esi mano Samajauskaitė. Lietuviai, toliau. Ir savo rankinės turiu nešuoti. Erika Hock rankinė, taip. O džemperis lietuviai, ne lietuviai. Ne, nu, bet išdavikė. Prisiduodam Jevą Mariją, ką apsirengus. Aš defekto kardiganą užsidėsiu. Va, prašau, turite. Ir aš, žinokit, irgi lietuviškai apsirenkiu du daiktus iš trijų. Ai, bet ne, palaukit, mano auskarai yra 57 edges, va, lietuviai. Dalyvauja. Žiedai yra dorės, lietuviai. Tada turiu defekto džemperį ir defekto šortus, lietuviai. Tada! Ir visi dalyvauja. Ir visi dalyvauja, tai ateikit, netgi atrodo, kad defekto seilas bus. Taip, gal ne, nežinau, ar šitos kolekcijos, ai, sample seilas, tai yra tos kolekcijos, paaiškinam, kas yra sample. Išduosim, žinokit, kad net yra pačios naujausios kolekcijos daiktų. Nu va, tai žinokit, moteris ir merginos jo. Mes jau viską pažiūrėjom. Viską realiai nusipirkom, nepykit. Gerai, nu juokas, čia teisingai. Fainų daiktų daug. Klausykit, merginos, o jūs kažkaip atrinkinėjate, kas papuls, kokie yra kriterijai, ko tikėtis? Labai stipriai dirbam ties tuo, būna kartai sunku. Kas nes... tas benchmarkas yra, kas ta riba, kurią reikia perlipti? Daug labai ribų. Kokybės kainos santykis. Tai bus ne tik brangių daiktų, nes mes turime truputį tokią nuomonę, kad lietuviai būtų lyg ir smagus dėvėti ir turėti, bet jie yra labai brangus. Na, nežinau, kokybiški lietuviai garantuoja kokybę. Taip. Ta dalis, kuri dalyvauja pop-up, garantuoja taip. Kokybę iš esmės. Tai mėgstinis nenusiskaus po dviejų kartų arba maškinėliai nesusisuks siulė. Visai būna, vėlgi prižadėsim tų procesų. Tai žiūrėjau, jeigu ką, visi kleimai jums žodžiu. Bet iš tikrųjų jūs atsirenkat pagal kokybę, kaip pradėjai sakyti, aš atsitraukiu. Taip, kokybės kaino santykis, to, taip pat atsižvelgiame į komunikaciją, kiek yra stipri. Vis dėlto paties prekinis ženklas turi komunikuoti tiek per Facebooką, tiek Instagramą naudoti, skleisti žinią apie save. Tai negali būti, mes kuriame kokybiškai, bet niekam nesirodom ir niekur neprekiaujam, bet... Ir nuoseklus turbūt ženklai labai. Mes stebim jų raidą iš tikrųjų, kaip jie dirba. Nusiklumas turit galvoj, kad nuolat kolekcijos, kurtų kažką, ne, kad nebūtų sukūriau ir tegul... Fotografijos, kaip jie auga, ką jie naujo pristato, kaip jie su tendencijom draugauja. Bet tada, Erika, ir jau Marija, aš tada paprovokuosiu, o galbūt yra kuriai, kurie galbūt yra meniški, bet nėra verslus, o tai ką jam tada daryti Lietuvoj? Nu, mūsų renginys, visgi mes nesakom, kad vieni ar kiti yra blogesni ar geresni, taip. Bet tiesiog mūsų renginys yra skirtas tiems, tai, kurie yra... kurie truputėlį labiau pažengia. Turi prekinį ženklą, teisingai taip. Suprantu. O Lietuvoje, kaip jūs galvojat, vat pati Erika irgi kūrė, Lietuvoje būti dizaineriu yra tik smagu, ar įmanoma iš to ar pragyventi?
Kol kas smagu, bet kiekvienas tas dizaineris, kurį vat, mes pristatom pop-up'ą, jie iš tikrųjų stengiasi iš to gyventi. Daug kas jau gyvena. Tai aišku, nereikėtų apsiriboti Lietuvą, reikia žengti tolyn, ieškoti kaip prasimus. Ta prasme, tam yra parodos, tam yra nu, iš tikrųjų didelis darbas, tą reikia daryti. Nebus taiga, vat, susikūrėjai. Į duris paskambina nykštukas ir sako, ir žiūrėk. Norim imtis mokė. Nu. Tik ateikit. Jo, tai vat, tą darbą mes ir stebim iš tikrųjų, kaip kiekvienas daro. Ir man, tarkim, kaip po ženklo atstovai, man visi tie vat, kriterijai visiškai taip pat galioja. Aš irgi turėsiu pop-up'ą naują produktą. Ilgai galvojau. Aš peržvelgiu prekinį ženklą ir vertinu, ar vis dar gali dalyvauti. Sunkiai, bet nu tiek to. Nusiau jokauju. Padarysiu vieną kitą nuolaidą. Tiek tos jau čia. Tai man kriterijai tie patys visiškai. O Ieva Marija, aš kiek žinau, tu iš principo daug dirbi su prekiniais ženklais, kaip o nežinau, kaip čia suformuoti net klausimą pasimečiu, bet kiek mes esam pažįstamos, tai tu ir mokeisi, ir dirbai tos srity, kad lyg ir medžioji tos prekinius ženklus, lyg ir bandai pamatyti, išvelgti tos naujus talentus. Tai kaip čia mum Lietuvoje, ar tikrai mes esame labiau kūrėjai, labiau amatininkai, ar yra vis dėlto iš ko galima būtų potencialiai kurti ir lipdyti tokius ženklus, kurie tikrai galėtų susilaukti ne tik Lietuvoje, bet ir galbūt Europoje ar pasaulyje sėkmės? Tiek jauti tu tą skonį ir kaip jis atrodo. Taip, man atrodo, kad ta prasme, yra tikrai talentingų žmonių, kurie puikiai kuria ir gali pretenduoti į pasaulinę rinką, bet Lietuvoje yra gana sunku, kaip klausė, ar įmanoma išgyventi. Yra sunku, dėl to, kad mes neturime perkamosios galios daug. Ir manau, kad daug dizainerių ir prekinių ženklų susiduria su tuo momentu, kai Lietuvoje, tarkim, padaro viską, kiek įmanoma, ir tada, jeigu nežengia kito žingsnio, kas yra vėlgi sunku, tau reikia daug investicijų, kad patekti pasaulinę rinką, ta prasme, kainos parodose yra labai, labai didelės. Tai galbūt toje vietoje atsiranda sunkumas, bet aišku, yra tų prekinių ženklų, kurie puikiai gali ir pasaulyje vystytis, tik Reikia dirbti daug, kaip ir visur, niekas iš niekur nesirgit, nesako, nemokau, bet tu nebūna ir tiesiog taip ir dėliojasi. O sakykit, jeigu vat, mums reikėtų dabar sukurti nuo pasvajokimo, ar ne, kažkokį tai, na, podiumo vertą renginį, ar ne, ar mes iš tų, ką turime lietuviškų prekinių ženklų, su visamelė ir pakarba mados infekcija, aš tiesiog nekuriu konkurentų, šiaip svarstau ir svajoju, ar iš tų, va, tokių, na, pavadinkim, komercinių prekinių ženklų ir iš šių produkcijos galim būtų sukurti gyvas kolekcijas, kurios galbūt galėtų būti rodomas ir eiti kaip faini tokie smagus įvaizdžio dalykai. Ar tu turi omenyje, kad apjungti skirtingus prekinius ženklus? Ar... Ir iš to sukurti kažką, va, tokį įdomus, nes vis tiek matot, kad vieni gamina, tarkim, nežinau, ten labiau rūbus ar netgi lauko rūbus. Kiti ten, tarkim, avalinė, treti aksesuarus, ar ne? Ar iš to galėtų lipdyti kažkoks vienas dėlis gražus lietuviškas dalykas? Tai kažkokia stimuliacija, bet pagalvojau, kad... Iš to dabar jau praktiškai turime visko, aš nežinau, ko lietuviai dar nekuria, patinius irgi kuria ir... Savalinė šiek tiek prasčiau, bet yra, bet čia vėl prasideda kaštai, nes savalinė gaminsiu daugiau rangų. Ir dar vienas dalykas, kiek pastebėjome, kad lietuviai labai, labai kažkaip laikosi minimalizmo, nors pasaulyje jau atsiranda šiokios tokios eklektikos, kažkokiu, kad ir, tarkim, apie juvelyriką kalbam, ko trūksta, tai masės. Tekstūros. Matosi. Kažko tokio... Bet čia jau va, toks ženklas turėtų eiti į užsienį, nes gaunasi, taip. Kad lietuvių ženklai irgi orientuojasi į lietuvių tą stilistiką. Poreikį. Norą tokį. O lietuviai dar šiek tiek tokie, nu, atsargiai tą savo stilių dėlioja. Žiūri vis tiek investuoja kažkokį vieną daiktą, kurį nešios prie daugelio dalykų, tarkim, tą pačią juvelyriką arba drabužius. Tokių labai... ekstremumų, tokių nu, bijo lietuviai dar. Bet vartotojai yra atitinkamai ir kuriai turbūt, ar ne? Tada gaunasi, kad matyti. Ir vėl viskas dedasi, tarkim, juvelyriką padaryti kažką didelio, jeigu tu naudoji tauriuosius metalus. Tai... Išbrangsta labai. Bet mes visai... Mes negalime pirkti. Taip, bet kažkaip mes vis sukamės apie tą pinigų temą, kad kažkaip lietuvių kuriems jie lyg ir galėtų padaryti daugiau, negu šiandien yra padarę, bet visai, kad tas finansinis toks iššių, kad lyg ir mes bijome pirkti lietuvišką dalyką brangiai, bet kažkodėl lyg ir užsienietišką lyg ir perkam. Tai kaip čia dabar toks paradoksas, kad, aha, ar, tarkim, ta pati kaina, paltas, PVZ, lietuviškas ir, tarkim, na, nelietuviškas, tai žinau, kaip apibrėžti, na, nelietuviškas. Šiek tiek yra nusistovėjusios tos nuomonės. O kas čia per nuomonės? Italija gamina geriausius batus pasaulyje. Taip. Bet iš esmės Mes italai odą savo batų gamybai perka Lietuvoje. Daugelio dalykų nežino, bet
tiesiog yra tokie imprintai galvojai, matyt, susiformavę. Man irgi kiek teko dirbti su užsienietiškais prekiniais ženklais, tai tarkim Humanoidų, Hopes to Home, tai ta pati Acne Studios yra dalykų, kategorijų, kurias gamina Lietuvoje. Taip. Mes tiesiog kartais gal nuvertinam save. Kaip... Va, pažiūrėkit kažkai. Izabel Norankos žiūrė etiketą Made in Lithuania. Pasižiūrė Acne Studios tipo paltą Made in Lithuania. Taip, taip, žinomas tas vieta. Vietą. Girdėjom. Slaptas, jau tiek seniai žinom. Jo, bet čia kalbame apie tai, kad reiškia kokybinių, mes gamybinių, kokybinių problemų kaip ir neturime, tiesiog vat... Masto prasme šiek tiek turim. Vis tiek mes lietuviai nesugeba matyti tokio masto gamybos duoti lietuvių fabrikų. Kam, kaip kad gali užsieniniai ženklai. Taip, taip. Ir dėl to mes nu, visą laiką stovėsim eilėj ir ten mums skirs kokį vieną suvėją galbūt, o ne visą fabriko liniją. Mm-hmm. Tai irgi vėl atsiremia į finansus vadinasi. Mm-hmm. Daug kas. Dėl to gaunamės, kad labiau esame matininkai, tokie mažų linijų gamintojai. Mm-hmm. Sunkiai dirbam. Mėgstam dirbti sunkiai. Plus, nesam iš esmės geografiškai toje vietoje, kur viskas vyksta. Patogus tokie. Tas irgi lemia. Visos parodos, visas veiksmas taip. Vyksta sostinėse vakaruose. Nu, bet čia. Šiandien dieną jau galima ir išskristi, jau nebereikia su arkliais keliauti, nes tikrai denkime. Taip, vėl pinigai, vėl naštai. Vėl pinigai, vėl ieškot pažinčių, vėl reikia daug darbo. Tai mums tiesiog yra sunkiau prasimušti negu kad esam kažkur vakaruose. Lygiai taip pat kaip aš dabar kamantinėjau merginas ir jūs galite užduoti klausimus arba Delfi TV tiesioginio eterio, kur matote transliaciją po apačią, arba Facebook'e matosi irgi Delfi LT puslapį arba mano profilyje, kur galite užduoti merginoms klausimus. Mes turime Monikos klausimą, bet lyg ir dalinai atsakėme, bet gal tiesiog norėtume užakcentuoti, kodėl lietuviško madą pirkti brangu, na mes lyg ir apkalbam apie tą patį, kad vis dėlto, jeigu teisingai suprantu, kad tie kaštai yra nemažai. Tiesiog, kadangi nėra didelės perkamosios galios, mes dizaineris negali užsisakyti daugiau daiktų, tad gaunasi, kad jis turi mažus kiekius gaminti, mažų kiekių kaštai išaugo. Ir toks uždaras ratas tiesiog koreliuoja su kaina. Bet pliusas yra tas, kad tu tada turi labai limituoto tiražo daiktą. Kas vėlgi yra gerai, nes galite būti išskirtiniai. Kas antras žmogus gatvėje nebebus taip apsirengęs, ar ne? Taip, bet peržasi tokia, nebūtinai išvada, bet labiau, va, Robertas kaip tikėjo, tikiuosi matėte mūsų užkadrinį žmogus su vandeniu. Mes tik pasitengiamės Robertą parodyti, kad reikia tiesiog, žinai, jaustusi tas vaibas tikras. Dirbam. Tai va, net pamačiau Robertas pasimėčiau, net pamiršau, ką norėjau paklausti, jeigu taip labai atvirai. Tai va, bet iš tikrųjų grįžtant prie lietuviškos mados. Tai rašo Ernesta Rupšytė, o kokie yra tie būdai, kad tas jaunas dizaineris, tava merginas, ypač turbūt jautrus klausimas, ar ne, kad prasimuštų kabutėse bent jau Lietuvoje pagrindiniai būdai, ką daro sėkmingi dizaineriai? Mes šiandien esam verslo, iš esmės konsultantas, toj srity mes galim tik nu, kažkiek spėliot galbūt. Nuomonę kažkokią pasakyti, iš esmės kryptingai dirbti. Kažkokią nuo pat pradžios savo strategiją turėti. Savo stilistiką, nekopijuoti. Bet nekopijuoti yra toks labai puikiai išvalga. Tikrai nenoriu, čia dabar vėl žinai, atrodys, kad išsidirbinėjom, bet žinai, atrodo, kaip čia, kažkas padarė, tarkim, puikias kepuraitės, na ir ašgi moku siūti, taigi susiūsiu tas trikotažo kepuraitės ir būsiu dizainerė, tai gal to nereikėtų daryti. Jeigu jau tiesiog nagai niešti, norit kopijuokit kur nors tyliai, bet toliau, ne Lietuvoje, vieni kitus, nes ta rinka saugingai maža, visi viską mato. Visi viską žino ir karma tikrai nepadėkos. Ir pamatys, kad vis dėlto čia Erikos yra rankinė, o ne... Nu kaip pavyzdį. Ne, aš suprantu, aš jokauju. Labai niveliuojasi šiek tiek tie ženklai. Matosi tiesiog va, ta kryptis, jeigu pamatai ženklą kažkokį šiek tiek sėkmingesnį, pradedi nu, visą jo tą būdą kažkaip kopijuoti. Bet tikrai man atrodo, kad daug daugiau sėkmės bus, jeigu viską darysi iš savęs. Savo braižą, savo stilistiką, savas idėjas rodysi, apsupsi save kažkokiais nu, žmonėm, kurie tavim tiki, yra kitų sričių specialistai ir tau pagelbės. Aišku, niekada vienas nieko nepadarys. Reikia dalintis, reikia tikėti kitais žmonėm. Ir su, tiek su kolegom, tiek turi galvoj ir deleguoti darbus, ar ne? Čia ir taip, negali būti visų galvojant. Vienas dizaineris negali būti ir marketingistas, ir piaršikas. Ir kirpti, ir siūti. Pačioj pradžioj faktas. Viskas. Visi tai net ir...
pajaust ribas, kur jau reikėtų deleguoti, kur jau vyksta kažkoks augimas ir tau reikia tą potencialą išnaudoti. Aš įsivaizduoju, kad ar klausantis vat, mūsų pokalbio, ar atėjus tą patį pop-up, ar, na, nežinau, nuėjus tą pačią mados infekciją, ne, gimsta ta tokia mintis, žiūrėk, man gražu ir aš jau čia jaučiu skonį ir kad gal jau irgi noriu kurti kolekciją. Tai kaip jūs galvojat, ar dar Lietuvos padangiai su tiek daug kūrėjų dar yra vietos kažkam, ar jau nebe? Visą laiką. Yra? Visą laiką, tai aišku, tai tik tai kurkit ir darykit, nes tai yra labai labai svarbu, mes visi... Bekuriant, ar tai būtų moteris, ar vyras, šiaip kaip žmogus, kaip asmenybė, tu augai save kūrybiškai išreikšdamas. Tai yra nuostabu. Nebijoti klaidų, ta prasme, Lietuva, man atrodo, nu, dabar jau keičiasi, bet daug kas labai kažkaip kritikuoja klaidas, bet nu, klaidos tave moko, iš esmės, tik tu padarysi klaidų, nebūsi prastas kūrėjas. Ir dėl to pačio kopijavimo, iš esmės, dviračio nebeišrasi. Nu, taip, trijų batų neužsidėsti. Nukopijuoti, tai yra normalu, kad jeigu vieno žmogaus galvoje gimsta kažkokia idėja, galbūt ir kito. Tik laiko klausimas, arba jeigu pamatot, kad nukopijuojat, neišsigaskit, nenustokit kurti, tiesiog keiskit, toblinkit. Vis tiek savo braižą turėsit, vis tiek jisai matysit. Čia kaip ir savo, kad sako, na, jeigu nukopijavo, kažkurio prasė priimti kaip komplimentą, nes prastų dalykų niekas nekopijuoja, čia toks, žinai, čia galima net plačiau pritaikyti, nes yra buvę, kad ir man jautrumo momentų, kai galvoju, pelnes, nu, aš taip sakiau, aš taip parašiau, kažkas nusirašė ir net nepaminėjo, kad čia aš, bet po to sako, tok, mėla, reiškia viskas ok, kad, nu, žinai, nepamelavai ir ne. Mes matote tave. Jo, tai va, tai tas yra ganėtinai svarbu. O kaip jūs galvojate, ar lietuvių dizaineriai iš principo, paprastai kurdami iš daugumo, iš tokių na, natūralesnių audinių, ne, iš tokių natūralių žaliavų, galbūt galėtų, na, kalbam apie tos vat, kainas, taip toliau, jeigu jie perėtų, tarkim, neturi galimybės perėti į masinę gamybą, tai galbūt jeigu perėtų prie sintetinių audinių, prie tų visų, kaip dabar madoria veganiškų dalykų, kaip manau, tai galėtų būti sprendimas, ar ne tai yra kį dalykas? Man atrodo, kad ne tai irgi atrodo. Ne, čia jau filosofija prekinio ženklo, okay. Čia jau jeigu tu... Turi tam tikrą filosofiją. Kad jau taip ir ne kitaip. Ir, bet ten... tai kažkuom padeda ar nepadeda. Versle, tai man atrodo, principai vis tiek tie patys. Tokios mados toj vietoj. Versle, principai man atrodo, kad yra tie patys. Pradžių turi tikrai sugalvoti, ką darys, o ne iš oro, taip tiesiog pabandyti taip, pabandyti kitaip. Aišku, tie bandymai pradžioje reikšmingi, bet paskui vis tiek turi savo liniją, kurią eini. Ir turbūt, gal sutiksit, gal ne, kad kiekvienas dizaineris kurdamas kolekciją vis tiek turbūt jaučia, o gal kaip tik gauna siurprizą pristatęs kolekciją, nesvarbu ar ant podiumo, ar tarkim, ar jūsų renginį, ar ne, kad jisai tikėjosi, kad puikiai parduos visus švarkus, o pasirodo puikiausiai iškeliavo visi šortai, ar ne? Kaip jūs galvojate, ar tai intuicija, kaip pasakyti, susikoncentruoti ir vieną daiktą išryškinti labiau negu kitą yra svarbi, ar vis dėlto geriau būtų leisti tolygią kolekciją, žiūrėti, kaip reaguoja auditorija? Kažkokie key elementai kolekcijoje paprastai būna. Būna, ar ne? Bet jie lyg išsiskiria savo stilistiką, ar tiesiog tu nori į juos atkreipti daugiau rampų šviesos? Visai būna, man atrodo, nuo technikos priklauso. Taip pat, jeigu tu, tarkim, kažkokį konstruoji ypatingą švarką ir tu žinai, kad ten jau jo, prasme, tai pusę metų prakaitavai. Žmogus, kuris supranta, tai palies rankovę ir liniją, ar siūlę, ar pamušalą, jisai matys, kad yra kokybė. Tai aišku, tu gali per to švarko pagalbą komunikaciją vykdyti, kažkokį, kad atkreip, tarkim, į save dėmesį, bet nebūtinai tą švarką įpirks ir galbūt geriausiai pirks paprastas palaidinės. Bet dėmesį, kad tu daug darbo dedi į tam tikrus dalykus. O tarkim, tavo defekto šortai ir tas švarkas, nu, mano nuomonė toks key dalykas tos kolekcijos, nes nu, jisai tikrai skirtinai atrodo tas kostiumas. Jo, tai teisingai, nes kurie, aš manau, kad čia apie pasaulius gal labiau įtų kalba, kad turigi tuos vadinamus window items ir kur po to visa kita yra tiesiog kolekcija, kurią yra pristatoma, parduodama, kartais net ir tie būtent. Ir kažkokius key dalykus, nu vis tiek norisi savo spintą atsirėti. Teisingai, ir tik tai kartais galbūt kyla tada tokia problema ir dilema tiek su lietuviškais prekių ženklais arba su tais key dalykais ypatingai, kad labai tas atpažįstamumas tada jaučiasi, kad va, matau, kad, nu, okay, kad aš matau, tai čia šiaip liga yra. Ne, kad tiesiog, kad aš labai matau, kad tu apsirengęs. Vienus tai erzina, kitiem patinka, kaip jūs tai vertinat. Nu, aš tikrai žinau ir net nepasakius, kad čia yra tavo rankinė arba kieno čia mėgstinis. Tai man atrodo, kad didelis pliusas. Didelis pliusas, ar ne? Ir ženklui, taip, bet žmogui asmeniškai. Nu, nesusitarė, tokį važinį. Ne, tai skirtingų nuomonių labai, nes tarkim, man atrodo, tarkim, man gal irgi kartais norėtųsi, kad atpažintų, jog aš ten su tam tikro ženklo kažkuo. Taip, lyg identifikuotų gal tave su ta filosofija. Aš kažkaip jaučiuosi galbūt
tas vertybės perėmus to ženklo ir aš galbūt norėčiau, kad atpažįstamumas būtų irgi tam tikrų vertybių. Tai tas atpažinimas, kad tu vat, defekto nešioji, man atrodo, cool. Pavyzdžiui. Nu, man... O štai ką mano Jeva Marija? Aš labiau kitaip tą klausimą supratau, tarkim. Tai labai gerai. Apie tai, kad, tarkim, jeigu tu įsigyji daiktą... Kad tu esi vartotojas, labai gerai, dvi pusės klausimas. Tai, būtent iš vartotojo pusės, kaip Erika pasakė, smagu turėti tuos atpažįstamus daiktus, bet tai vėlgi priklauso nuo tavo finansinių galimybių. Jeigu tu gali jų daug turėti skirtingų ir tuomet nesijausti, kad kiekvieną dieną nešioji tą patį dalyką, nes, tarkim, nu, jeigu tu užsidedi šitą mekstinį, nu, jis tiek jau matos, kad jisai taip. Patraukia tavo dėmesį, taip. Tai aš jau negaliu taip kiekvieną dieną nešioti. Taip. Dėl to, kad tai atrodys, kad nu, su to pačiu lūbu. Tiesiog. Man tos uniformas, tai atrodo visai... Nu, o man kažkaip tu žinai, kad vat, jie va, taip atrodys. Tau ramu, ne? Ir tu tada gali rengtis, kaip tu nori, nes prie Jėvos tada jis gerai kartu atrodys. Tu žinai, kaip būna mokykloj draugutės, susiskambina, kad šiandien rengsiu esi. Ne, aš jokauju. Yeah, right. Aš jokauju. Jėka, nu va. Nes, jo, tas uniforminis rengimas, jis, žinai, žiūrint iš... Vat, iš labiau gal mano kaip stilistės varpinės, tai jis yra labai patogus, jis susprendė tą dilemą, kad, ką renktis, ką daryti, nespėjai vėluoja. Na, tu turi savo eilutes, kurios galbūt ten maišosi gražiai tarpusavį ir tau yra ramu ir saugu ir tu žinai, kad, tarkim, nežinau, improvizuoja Šerikos, nu, nesulauks ilgos gėlėtos romantiškos suknelės. Na, gal, nu va, matai, atspėjau, ar ne? Kad ten iš Evas Marijos, Jezu, padėkit man, kad nors iš Evas, ko galima tikėtis. Galėtos ilgos. Gali būt. Taip, susėsini kokią kožankę, odinę. Bet, pavyzdžiui, aš būčiau prie jūros. Taip. Ir, nu jo, tada bet, bet, būtų. Taip, visą tokia įsimylėjus, prasisegus ir ten plaukti. Taip. Taip. Bet kasdien tikrai taip nepamatysiu. Tai va, bet iš tikrųjų aš dar pagalvojau, kad labai lietuvių dizainerius, kurie kūrė tokius labiau konceptualius drabužius, galima būtų puikiai išnaudoti, gal žodis negražiai skamba, bet išnaudoti pasakyti, kad panaudoti tame kontekste, kai tu turi, va, kaip ir paminėjai, tu labai gerą temą, tą uniforminį rengimąsi, kad tu tarkim turi tos bazinius džinsus, bazinius, tai nežinau, marškinėlius ar maršius, bet galbūt turi, tarkim, dizainerį ar džemperį, ar batus, ar ten akinių rėmelius, ar ten kažkokius juvelyrikos vienetus ar ne švarką paltą ir tai kažkaip ir prideda tavo tam stiliui ir razinos to individualumo, bet to pačiu ir neliepia tau nu, kaip, išleisti begalės pinigų, jeigu tu pirktum nuo galvos iki kojo dizainerio rūbus, nes jau vien tas pirkimas tik dizainerio drabužį jau, na, kiša tą mintį, kad tai yra toks... Jo, ekstremumai tokie yra į vieną ir į kitą pusę. Taip, arba ten tik masinė mada viltis, kuri nusiskalė per tris kartus, mes tą puikiai suvokiam. Tai štai, manau, kad reikia pasversti svarstyklės ir kartais, kaip sako, aš neturiu tiek pinigų, kad pirkti pigią madą, ne? Nes tai taip dažnai yra susivartoja taip greitai, kad tu tiesiog jau nebe... nuolat turėti tas parduotuvės. Tos tendencijos irgi ir pasaulyje jaučiasi, kad žmonės perka mažiau, bet brangesnius ir geresnės kokybės daiktus. Tas sąmoningas pirkimas ir dėvėjimas. Bet to pačiu, aš turiu pastebėjimą, kad... ginčytis nusteikus. Mes susėdės, jūs kažkaip nesusitarė. Ne, aš nieko neprieštarauju. Tiesiog turiu pastebėjimą, kad tarkim iš lietuviškų prekinių ženklų nelabai, kaip tu minėjai, yra basic, tarkim, džinsų, paprastų, palaidinių, t-shirt tų vadinamų. Taip. Tiesiog nėra. Pavyzdžiui, be aplika, be nieko. Tiesiog švari. Bet kaip būna, kaip būtų gerai. Pasiūta. Tiesiog puikiai kaklas, kaip jūs girdėkit, darykit va. Taip. Meisikinės linijos, tiesiog. Ten kažkokius, tai, nu, pasakysiu, gal negrįžti, stupid simple kelnes arba džinsai, ar ne, marškinėliai. Marškiniai, beje, yra lietuviški over things nerealūs. Tai va, čia tikrai nėra lygių, galit nebekonkuruoti. Va, o, nu, aš jokauju. Renata teisingai Mikulionytė, absoliučiai. Paprastus uniforminius. Konkrečiai toks tai, tai va. Paltai irgi liko okei, bet va, tie visiška bazė, aplink kurią tu lipdytum savo visus išmanumus. Nes ką tada darai, jeigu neturi ten belie kiek pinigų nusipirkti, sakyti online, eini į H&M, Mazara. Nu, dar kur... baltas yra lietuviškas irgi. Taip. Taip. Okay, jo. Nu, kad tą basicą. Taip. Kad... Bet nu, aš truputį, kad, tikrai bet aš labiau pritariu, kad... Vis tiek į apatinių tą sritį. Taip, jie... taip, taip. Aš irgi, nu, bet tai jie... Aš suprantu, kur ką reikia neša. Ne, tai čia iš manęs reikalas. Čia, aišku, kad aš jokauju. Jo, tai vat apie tą stilistiką, kad, žinai, arba visas dizaineriškas, arba visas iš...
Masinės gamybos, gal taip vadinkim, nežinau, kaip apibrėžti. Tai irgi, bet nu, norisi pažiūrėti, kaip tu stilizuoji, kaip tu supranti skirtingų dizainerių mintis, vertybės ir kaip sudedi vat ant savęs. Ir, ar aš? Ir tu. Ir tai čia iš dalies tas irgi kūrybiškumas tokia. Absoliučiai. Meno šiek tiek atrai. Ir tada tai atskiria žmonės vieno nuo kitų, nes pažiūrėk, jeigu tarkim, tu turėsi, nu, improvizuoji šitą džempą ir tu ir tu. Visiškai kitaip atrodo. Taip, neįmanoma, kad rasi vienodai, bet žmonės, kurie galbūt neturi fantazijos, nu, taip jau būna kartais, kad... Greipas pas ta. Tas tai irgi taip, bet aš vis dar noriu pabaigti tą savo sakinį. Ir mintį, kurią jau beveik pamiršau, tai duokit labai, kad jeigu tu perki, vat, būtent ar tos window items, arba tada perki vieną dizaino gavos iki ko, tada labai lengvai nuspėjamas esi, ar ne, kad tu tikrai dėvėsi tik tai tas eilutės, kurios jau yra labai, nu, labai identi... Labai statusą parodyti, aš galiu. Taip, aš pažįstu vieną moterį, kuri... Statusą parodyti, aš galiu. Taip, aš pažįstu vieną moterį, kuri... Gali. Apie gali, tai gali, bet buvo kaip čia dabar gražiai pateikti, nes skambės truputį sarkastiškai gal, kad jinai po... Tiesiog, tai yra pavardė ir vis labai aišku. Negaliu, negaliu, yra, kaip čia sako, būna gydyto ir paciento confidentiality, tai lygiai taip pat ir man ir su mano klientais yra taip konfidencialumo reikalai. Tai žodžiu, kad jinai vieną dizainerį perka, reikia ar nereikia, bet tik tą dizainerį, sako, nes jisai tikrai vieną dieną numiris ir jis jau senas. Čia apie užsienio yra. Jie tiesiog yra moteriai neramu. Tai va, nu žiai, vis tokių tų variantų. Bet tai yra netgi žavu. Šiaip, jo, patinka ta šiandien romantika madoje. Supirkim visą Valentino, nes, pavyzdžiui. Tai vienas dalykas, kur labai jau norėtum. Kaip smagu, kaip dizaineris, ar ne, pasieklojimo, kad sveiki, Erika, aš turiu jūsų visas renginės, gal pasiuvat kažką naujo? Šiaip yra tokių keletas žmonių, kurie visas linijas turi ir vis... Laukia kažko dar. Tai klausykit, popas galėtų paleisti kokią kolekciją, pavyzdžiui, beisiko ir sujungti visus dizainerius ir būtų problem solved. Orientuosimės į renginio. Vis dėlto. Bet nesakome niekada. Ne, va. Nesakome. Ačiū už idėją, žiūrim kitais metais. Bet tada bus žiūrėjau. Ačiū, Agne. Malonu. Reklama tokia akivaizdi popa. Jo, jo, jo. Balandžio 8-9. Džemperiai, jo, jo, jo. Tai jau nebus beisikai. Klausykit, labai tokį turiu provokatyvų klausimą. Jolanta klausė. Ilgas klausimas. Kaip yra parenkama renginio data, renginys šaunus? Jis vyksta tuo pačiu metu, kaip ir tarptautinė grožio industrijos paroda Pelenė. Šiek tiek dubliuojasi abiejų renginių temos. Pelenėje taip pat pristatomas autorinis dizainas ir juvelyrika. Lankytojų tikslinė auditorija sutampa. Žmonės turės rinkti savaitgalį tarp kelių renginių. Ar nebūtų geriau, jeigu tokių renginių datos nesutaptų? Mes iš esmės norėjom daryti prieš Velykas, nes Velykom irgi šeimai kažkokių dovanų gali nusipirkti, tie patys daigai, nuotaika šventinė. Maisto produktai, šokoladas, šokoladiniai kiaušiniai. Jo, tai iš esmės Pelenė mūsų nuomonė neatspindi mados lietuviškos visai jau ir tie renginiai manytume, kad yra skirtingi. Tai galima vieną dieną eiti pas mus, kitą dieną į Pelenę. Renginių, kupinas renginių savaitgalis. Arba tą pačią dieną tiesiog nenaudoti dviejų dienų iš savaitgalio, pasirinkti vieną ir skirti ją su drauge. Nu, kaip kas nori. Ir ten nuvykti, ir čia atvykti. Ten pasidažyti, čia drabužių įsigyti, pavalgyti. Tada vėl galima lėkti. Dabar kažkaip paminėjot šeimą ir man toks tai klausimas, o tai vaikams irgi kažko yra? Bus viena tokia erdvė, kur Bear on Me ir Happy Mess iniciatyva galėsit vaikus ramiai palikti, nes jie turės ką veikti. Bet čia labai svarbus dalykas, tikrai. Piešan maikų turės daug erdvės ir mamos galės ramiai eiti, nes šalia sample sale, tai galėsit net ir matyti. Taip, reikės išvarko, ai, okei, kelnes, okei. Batai, geri, tu ateinu. Tai ten juos užims, bus jiem ką. O vaikiškų prekinių ženklų, kurias įsigyti gal bus kažkas? Yra tokių labai mini dalykų vaikam, tai tam tarkim tutu ledinukai, tas pats šokoladas, jeigu duodat. Tiesiog smagiai paraleist laiką, ne? Jo, bet tokios vaikiškos drabužių linijos kol kas nėra. Ar galėtumėt išskirti kažkokią tai kryptį, kurią matote tendencingai, kad daugėja kūrėjo, tarkim, labai dabar visi, tarkim, kūrė džemperius. Na, kaip pavyzdys, kaip jums atrodo? Juvelyrika. Juvelyrika dabar banga. Minimalistinė, būtent minimalistinė juvelyrika. Bet tai, klausykit, bet kiek atsiranda prekinių ženklų ir kiek kokybiškų, tai visi minimalizmas. Brūkšniukai. Safe and sound, žinai, toks stėjimas saugiai. Ar kodėl? Taip. Brūkšniukai nesaugu ir lietuviai perka.
bet yra, nu, kaip, nu, tai kiek jau čia gali būti, kur ta... Aš nežinau, kiek vieną dieną turiu sustoti. Tai. Tik užsikit, merginos, bet tai nu, aš nei sūt nemoku, nei batų gamint nemoku, nei žiedų kalt nemoku, bet man atrodo, kad iškalti ir padėti daikčiuką tą tokį, tai yra, nu, turbūt sudėtingiau negu pasiūti ar kažką padaryti, tik koks čia paradoks. Tas ir tas yra sunku. Mm-hmm. Sudėtinga, ne? Gal tiesiog... Turi mokėti. Iš pažiūros gali atrodyti, kad labai sudėtinga, pradėsi mokytis, pasirodys lengva. Va, žiūrėkit, kitais metais laukit greitai juvelyrės kolekcijos. vienas, kuris daro juvelyriką, jam atrodys, kad siuvimas yra siaubingai sudėtinga. Taip, tik pradedi gilintis, aišku, pamatai, kiek dar miško daug, bet iš esmės, nu, tu negali staiga vat, gimt mokėdamas, turi mokytis dalykų. Gali būti tiesiog talentingas. Ne. Ne, viskas yra juodų darbų ir prakaitų. Ne, viskas, talento matyti irgi reikia, bet taip. Vien talento tikrai neužteks. Turi mokytis ir dirbti. Tai paskutinis merginos mano klausimas. Vis dėlto, tai dėl ko reikia ateiti mums į popopą? Oi, dėl daug. O, tai neimit. Tai palaukit sąrašus. Gerai, straukiam, irgi turit susirašyti, kaip ir Oskar, už vaikam ką padėkoti. Iš esmės, mes padarėm juodą darbą, atrinkom pačius aktualiausius geriausius ženklus. Tai jau ten to, ko nereikia ir nebus. Nesirūpinat, viskas padaryta už jūs. Perkat ir... viską šičia. Ta prasme, kad tai iš esmės taip, tai yra geri ženklai ir nereikia jaudintis. Tada, aišku, vėl sample sales, tikrai verta, taip, įsigysit pigiau. Tada yra erdvė su maistu susijus, irgi gerai laiką praleisit, pasikvieskit draugų, pasėdėsit. Jeigu draugužių nemėgsti, tiesiog pavalgyt tada galėsit. Taip, visi man listas ilgas. Ką aš tikrai darysiu? Taip. Tada nagus nusilakuot, pas neilgėjimą galia ateiti. Prašau. Ateikit. Taip. Tada bus natūralaus įdėga, tam crazy idėjų, irgi prieš pavasarį aktualu. Ten ekologiškas įdegis, žodžiu. Klausykit, tai dabar kūrė. Taip į gatves išplūs gražiai tokios havaiško įdegio moteris. tai reiškia, bus užsukusios į papapą, ar ne, pas merginas? mes daug komplimentų gaunam, kad vaibas fainas. Tai tiesiog smagu, gera. Tiesiog taip. Pabūt galit. Arbatos kavos iškelti, pasikalbėti su dizainu. Arba šiaip apsižvalgyti. Sužvalgyt, pažiūrėt, ko gero yra, kaip čia pasakyti, ne, kas naujo. Inside shopping, kaip būna window shopping, tai galima inside shopping. Tada nedažnai susitinkant su tiesiog kurėjais pačiais ir pasikalbat su jais. Teisingai, jie patys bus stenduose? Visą laiką visi patys dauguma. Čia labai įdomus yra dalykas, ar ne, pabendraut. Klausykit, turiu jūs tą švarką, vat norėjau paklausyti, iš kur gimė mintis įvesti, nu pavyzdžiui. Galės klausykit, visi labai nusiteikti. Ar prie ko jūs siūlote vilktis šitą suknelę? Taip, ir labai gausi daug patarimų. O čia man didžiausia vertė, aš sakau, kad ateisiu pabendraut, labai mėgstu bendraut, matote, tai. Ne. Tikrai. Jo. tai va, ko dar neįvardinau. Gal ir viską įvardinai, ne? Muzikos bus geros? Jo, ai, va, taigi vaizdo instaliacija bus. Taip. Specialiai meninė vaizdo instaliacija, kur ta papapu. Tai suksis pastoviai vaizdas. Ruošia Vytautas Narbutas. Štai, prašau. Muzika, aišku, irgi viskas parengta, kad o jūs pačias bus galima pagauti, ar jūs bus tos protėjusios frekiamo, kur aš lakstysiu? Mes lakstysim. tai gaudykime, tada, jeigu reikia. Žiūrint, tada, nors aš būsiu sample sale, padėsiu išsirinkti. Ir lakuosios nagus. Čia taip. Lakuosim. Ai, ne tu lakuosiesi pati, kad ateisi. Ne, negalėsiu lakuosiu. Tu lakuosi, ne lika lakuosiu. Tarkoj, tai ačiū labai merginoms, ačiū jums, kad žiūrėjote, lauksime jūsų kitą kartą, kita mūsų tema yra apie plaukus ir plaukų reikalus, kartu su stilistu Kęstučiu Rimdžiumi, tai laukite eterio ir aišku prieš tai anonsą. Tai ačiū merginos, gero renginio, ačiū. Aš tai ateisiu pabendrauti. Ate.